Turim DD Audio standą su Sound Digital, iSonic. Va, Olga stovi, kaip žinot, dirbam su jais. DD Audio yra mūsų brandas. Turėjom ilgą pokalbį dėl žemadažnių, nes buvo paskutiniu metu labai daug problemų, negavom niekaip. Tai sakė, informavo, kad kelių savaičių bėgyje tikrai visko jau kaip ir turės ir viskas bus prieinama. Čia iSonic, yra trys lygiai garsiakalbių, pigiausias, va brangesni ir paskui yra pati brangiausia serija, tai čia. Mes turim tokį aukštą dažnį, priežvosi, žemą dažnį. Nėra labai brangu, čia dar laidai, bet uždaryti dabar su viena ranka neatidarysiu. Turi demo mašiną jie, nebuvau dar paklausyti, bet gal išėjus užsuk. O čia visai lievat DD, DD stibrakai, Redline'as, M serija. Čia toks demo rodyti vaizdus, kokie įmanomi, connection'ai, saugikliai, įrankių visokių instaliacijų, mes realiai visus šitus daiktus galim tikrai pasiūlyti. Saugiklių komplektai, laidų komplektai, linijkos. Čia yra adapteriai visokie Bluetooth, aišku, gan retai mes tokius naudojam. SD stiprintuvai, yra naujų serijų, Evo PS5. Čia kažkas tai sugedo. Turim kažkokį PSPL žemadažnį remontą. What happens? On the woofer. Broken a bit. Yeah, no, we build up a new one. Oh, it's a new one. Yep. Okay. There is the old one. This is the old one. Turi, matau daug klijų ir visko kitko. Čia yra DD bazės. Jot bando kitą Kauną. Va, taip, va, su žemadažniais elgiamasi. Taip, ir šitoj parodoj Helixas pristatė Flex Mount naują sistemą. Tai yra toks principas, kad tu, jeigu dedi plug and play, tai nusiperki tiesiog, vat, sakykim, vieną garsiakalbį, nu, arba visą trijuostę, kad sakykim, ir skirtingų žiedų komplektų, laidų ir žiedų. Ir tu gali dėlioti, ta prasme, su tais žiedais, va, žiedų komplektas, su tais žiedais į kokią mašiną nori dėti tos garsiakalbės. Tai yra trys lygiai, basic, į trys ir į septynį. Ir jie tinka daugumai mašinų, kai plug and play sistemas, o čia yra basic. Tai tiesiog nereikia labai daug garsiakalbės sandėliuoti. Garsiakalbės yra tas pats, bet pasirinkus skirtingus žiedus ir skirtingus laidus galima sudėti į skirtingas sistemas, skirtingus automobilius. Ką pakalbėjom vakar su Akutono žmonėm, jeigu ką nors domintų Akutono sistema, tai kaip ir bus galima kreiptis, su Akutonu ten iš tikrųjų labai įdomiai. Reikia nu, į bet kokias mašinas realiai nenori dėti jų į tų sistemų, bet sutarus tikrai galima kažką tai padaryti. Ir jie turi čia va demo mašiną su mikropresyvins rintuvais. Va dabar laukiu, gal išėjus dar paklausyti, nes čia yra net ir su deimantiniais aukštadažniais. Ten kaina apie 10 000 poros.
pabandysim prisėsti. Pažiūrėsim, kaip po Citroeną bus. Taip, turim Ground Zero stendą. Čia vienas iš senesnių reference serijos stiprintuvo. Čia yra Ultra. Ultra stiprintuvas buvo išleistas jau iški seniau, bet dabar išleido ir Ultra trijuose. Priešbosis tai labai teisingai atrodo pagamintas. Vytas žiauri didelio diametro, įdomu, aišku, žemai turbūt labai sugeba groti, įdomu kaip į viršų. O midas dabar galvoju, čia mido nėra, berod čia yra midas pastatytas. Va ir midą turim. Tai įdomu, tas reikos tai tikrai čia. Toliau plutonio serija, nuclear, uranium, hydrogen. Labai jis apšvietimas įdomu, visi matė. Tiek iš Ground Zero. Turi va šitus va žemą, mažo diametro žemą dažnį. Čia yra 6,5 colio ir 8 colio. Tai kažkas tai iš tokių naujų ir naujesnių. Ačiū garsiakalbiai. Čia irgi naujesnė serija. Yra mažesnio gylio, kai suprantu, žemą dažnį. O čia realiai viskas, kas jau kaip ir būdavo anksčiau. Šnekėjom su inžinieriais dėl tų problemų, kurias turėjom su M4 DSP. Sakėm, kad tikrai bandysim susirašyti, išsardyti lietą stipreką, atsiųsti visus duomenis, parodyti, maždaug paaiškinti, kaip įvyksta ta problema. Kur čia jis yra va šitas va M4 DSP, nes mes su dviem jais turėjom problemų. Tai kažkaip bandysim išsiaiškinti ir padėti jiems surasti problemą, nes tikrai ne mūsų instaliacijos problema, o grinai tiesiog kažkas tai iš analog to digital konversijos. Tai gal padės išleisyti, nes tikrai geras sprendimas su tuo stiprintu už tokio kainą. Jis tikrai kaip ir atlieka daug gerų funkcijų, mes jį tikrai naudotumėm, bet vat, kol kas yra sustabdytas reikalas, nes problema yra, kai užkuri mašiną ir 15 sekundžių tiesiog šnypščia, tai sudėtinga naudoti tokį daiktą. Čia turim Elipso, garsiakalbis, direktorius, adapteriai, va šitas adapteris, kuris man buvo sukėlę problemą su trečios klasės BMW. Tiesiog pamiršom užsakyti. O čia yra Melo serija. Ir va šitas yra GL2 naujas. Grafik stipriakai,
viso DSP adapterį. Vakar sužinojom apie šitą DSP tokį trūkumą, kad šeštas kanalas yra būtinai centriniam kanalui. Įdomus sprendimas, galėsiu nueit paklausti, kodėl tai yra padaryta. Čia Mix Pro 4. Gerai, brangus ir tai. Taip, tai turim Sony gamintoje, jisai išleidęs yra savo kažkokią gan plačią liniją garsiakalbių. Pasakysiu atvirai, nesužavėjo. Dizainas kažkoks išskirtinis, bandyta padaryti kažkuo kitokius garsiakalbius, bet visos tos apdailos ir rėmai, na, jie kad ir kaip būtų, yra beprasmiai. Ir realiai net kai kuo nuostolingi, nes tarkim pats kašikas yra ten daug siauresnis nei visa šita plasmasinė apdaila. Ir ji uždengia vadinamą tą brief hole'ą. Tai, na, toks, nežinau, kaip ir nieko kitokio negali pamatyti ten. Toliau. Čia stendas toks irgi keletą grotuvų parodyta vieno dinos užvažiuojimo ekranu ir panašiai, bet nieko įdomaus. Ir pats asortimentas yra gan mažas čia vietoje pristatytas, tai negali per daug susidaryti nuomonės kažkokios. Irgi man asmeniškai negirdėtas gamintojas, turi matosi tokių SPL-inių daiktų, bet vėlgi. Niekuo jie neišskirtiniai, tie patys visur matyti kašikai. Nu va, čia va gal truputį kažkas kitaip jau matosi. Tie patys garsiakalbiai kaip ir visur. Dar face plugas, ką jisai duoda, truputį geresnė sklaida aukštesniuose dažniuose, bet tu prarandi bendrą sistemos jautrumą ar pačio garsiakalbio, nes tiesiog mažesnis plotas yra grojamas pats efektyvus. Tikrai net nebejoju visiems matyti garsiakalbiai mažiausiai 5 skirtingų gamintojų ir visi atrodo vienodai. Aišku, mes negalim teikti, kad jie yra visiškai vienodai. Galbūt medžiaga kažkokia kitokia, galbūt kažkas kitaip, galbūt sumažintas elektromagnetinis tarpas visoje sistemoje. Tai kaip pasakyti, negali darytis tokių išvadų labai jau tiesmukiškų, bet maždaug matos. Vėlgi, Rainbow, plastikinis difuzorius. Aš nenorėčiau tikėti, kad jis labai yra vertas dėmesio. Iki tam tikros kainų kategorijos, ok. Mažas garsiakalbis, trijuostiai gerai. Lengva instaliuoti, lengva paslėpti, turės tikrai daugiau raiškos, truputį nei didesnis, pavyzdžiui, ten iki 30 mm skersmens. Turi įdomių sprendimų plug and play sistemom. Netgi parašyta čia yra, nežinau ar matysis, bet Rainbow. Čia yra Mercedes'o plug-and-play. GL audio kampas yra visiškai kažkoks bereikšmis keletą daiktų. Automobilis, kuris realiai niekada net negrojo ir kažkoks minivenas, kemperis. Tai nežinau net. Nieko ten gero kaip ir nepamatėm. Instaliacijos jau visos kaip ir pasilmuotos maždaug. Yra tikrai gražių vaizdų, galbūt kartais ir bereikšmių net, bet taip, čia Hifonix'as. Na, aš niekada nebuvau mėgėjęs tokių grotelių, bet kai kam tai gal duoda truputį geresnį vaizdą, bent jau kitokį. Vėl plastikiniai difuzoriai, čia tokia kaip ir Marine serija, atrodo galbūt jie nebijo drėgmės. Nes tarp aukšto dažnio ir difuzoriaus šito viso pagrindinio nėra tarpo. Galbūt tai paaiškinti, kodėl difuzorius yra plastmasinis. Visiems gerai matyti žemą dažnį, Lietuvoje mes jau turim.
pat SX Vision garsiakalbiai, nežinau, ar jie tokie patys kaip prieš 4 metus, VX12 Pro. Galbūt tai atnaujinta versija. Esu tikras. Visokių yra sprendimų, multimedijų, visokiem automobiliam. Dabar reikia tik tai žinoti, ko nori ir kur ieškoti ir tikrai viską rasi. Praktiškai bet kokiam automobiliui. Ne vienas gamintojas turi plug-in play sistemų ir Porsche markiai. Helixas, Braxas netgi turi jau sistemų, kurios tinka Ferrari automobiliams. Labai buvo neįprasta pamatyti. Phoenix Goldas. Gytis turėjo nemažą pokalbį su gamintojais, su atstovais. Galbūt ateity kažką daugiau su jais sutarsim. Bet ir pagrindinis klausimas Gyčio buvo, ar šie nauji produktai yra tokie geri kaip oldschooliniai, kurie vis dar dabar turi didelę vertę ir paklausą visoj audio industrijoje. Na va, čia pavyzdžiui, viskas gražu, labai, labai išdirbta sistema. Nu, man vaizdo nėra čia. Labai kažkaip... Sunku net vertinti, iš tikrųjų. Kaip ir kažkoks modernizmas, bet kartu ir pagailėta laiko. Nu, kiekvieno skonis jau čia yra greičiausiai. Audisono ši serija. GT labai sudomino, atrodo aišku, tikrai įspūdingai įdomiai. Klausimas, koks performance'as yra, kokie charakteriai stiprintuvas neša ir su kokiais garsiakalbiais jį galima komponuoti. Laidai, Connection brandas, tikrai iš tokio pačiupinėjimo. Legit, ta prasme, atrodo ir šarvas standus, nėra kietas, bet labai tvirtas, neįgnypsi ir nepramuši tojo lengvai. Ir turi įdomių sprendimų, kaip ir šis, tarkim, yra keturgyslis, bet plokščias. Tai tikrai rasi kada panaudoti ir tokį variantą. Hercas. Da. Reikia padaryti instaliaciją labai greitai per kelias dienas ir sutaupyti vietos, galbūt ir galima naudoti. Na ir aišku, biudžetas.